Leckas, Kicingas, girdžiu nas laisvas, prie jos spėjo prišokti Paulius Valinskas, bet klaipėdiečių tai jau nesutrukdė. Savo jų metimų nelabai ir progos turėjo išmesti Estas. Mindaugas Girdžiūnas nuo lentos, du taškai. Nenadas Čianakas dar norės pasikalbėti su savo žaidėjais iki didžiosios pertraukos. Epizodo pakartojimas. Tik dabar jis Girdžiūno rankose. Pats Mindaugas atakuoja krepšį, antrąjį iš eilės pataiko Rytas tritaškį. Trečiajame ketvirtyje pelnė 6 taškus, ketvirtajame dabar yra surinkęs 7. Girdžiūnas, paskutinė akimirka, kamuolys skrodžia tinklelį. Turi pranašumą, Maldūnas jau keliavo į pagalbą, Girdžiūnas meta dar kartą ir vėl pataiko klaipėdietis. Du iš eilės Mindaugo Girdžiūno tritaškiai. 17-oji pergalė, Girdžiūnas vėl meta į krepšį ir dar kartą pataiko klaipėdietis. Tiesiog ketvirtasis kelnys priklauso Girdžiūnui.